Esu dabar grįžęs į savo tėviškę ir nusprendžiau padaryti tokį video, parodyti pačią pirmą mano treniruočių salę, pirmą klubą, kur aš ir pradėjau treniruotis. Bus gera proga pamatyti, nuo ko viskas prasidėjo. Kalu dabar prie workoutą. Čia yra kofeinas ir citrulinos ir malatos. Ką, einam salikę. Klubas. Čia prie klubo laikomi steroidai, anabolikai. Einam į meką. Apsukam panoramą 360 laipsnių. Nu ir turbūt reikia padaryti rumtūrą. Čia mano anteliukai. Veidrodis kaip tikram kultūrizmo klube. Švediškas senelė. Turnikas. Čia galima užsidėti štangą pritūpimams. Soliukas su grifu. Galima pasidaryti kampu. Galima daryti lygiagretes. Tai yra blauzdos. Blauzdos plekšnių raumenų treniruoklis. Kojų tiesimas arba kojų lenkimas gulint. Čia yra lyno trauka. Tricepsui, nugarai galima pridėti rankeną. Turime kitokių svorių. Tai yra gyrė. Štangutės. Atėjus į klubą visada pradedam nuo muzikos. Čia kolonėlės. Ir šitam klubui kokių 30 metų. Ir čia visa ta pradžia ir prasidėjo. Klube aš pradėjau sportuoti kažkur galbūt 7-oje, 8-oje klasėje. Gerai turėti tokį klubą, pavyzdžiui, COVID-ovo periodu, kai visur uždaryta, o tokį turi namuose pusrūsį, bet kada gali sportuoti. Darom apšilimą ir sportuojam. Tai šiandien parodysiu tipišką savo programą. Aš savo programą skaidau į stumti, traukti treniruotės. Tai šiandien bus treniruotės stumti. Tai reiškia, darysiu pratimus šitoms raumenų grupėms. Tai yra pečiai, krūtinė, tricepsas, keturgalvis ir blauzdos. Tai pradėm. Susilankščiau soliuką pirmam pratimui. Tai hanterių spaudimas pečiams sėdint. Čia atsimenu jaunystėj kabėjo Van Damme plakatas. Dabar jau nėra, bet padarysiu su kompiuteriu būtent šitą nuotrauką. Pirmą pratimą padariau, dabar einam prie antro. Bus pritupimai, laikant štangą iš priekio. Front squatas. Darysiu čia, su šitą štangą. Visus bazinius pratimus pradedu su tuščiu grifu ir po to palaipsniui didinu, kol prieinu prie darbinio. Visada pradžia su laisvu grifu. Reikia pamiršti ego ir jeigu norit būti ilgamiški, mažiau traumų, turėt visada pradėti su grifu, palaipsniui didint, apšilimas, geras apšilimas. Šios dienos darbinis šimtelis. Gera muzika yra svarbu.
kaip reikia su šilo po pritupimo. Taip, ir čia dar yra parašas pasaulio čempiono kultūrizmo Olegas Žūras 2004 metais. Jau legendinis Lietuvos kultūristas, mano tėvas kartu su jo sportavo. Tai vat jis mums pasirašė mūsų sporto klubui. Reikėtų čia pasikabinti kažkur. Dabar eilė trečiam pratimui. Reikia kažką padaryti krūtinės raumenim. Padarysiu spaudimą ant horizontalaus soliuko su hanteliais. Padariau 3 apšilimo serijas. Aš jau nerodžiu tų apšilimo serijų, bet tu reikia to minyti. Dabar darysiu jau darbinis prieimus. Iš viso čia turiu svorių, tiek, kad galiu susirinkti štangą, kurios svoris būtų 142,5. Ten daugelio pratimo man pakanka, tik tai trūksta mirties traukos. Pratimo su lynu tricepsu tiesimo jaučiasi kaip raumuo išėlo, prisipumpavo, privarinėjo kraujo į save, nu pažinau kokie rezultatai. Kitas dalykas, tai daugiausia pasiekė tie, kas nusekliai dirba. Tu gali neturėti pačios geriausios treniruočių programos, bet jeigu tu nusekliai dirbi, metai iš metų rezultatas kažkoks tik. Dabar savo pavyzdžiui, praeitais metais aš buvau suplanavęs padaryti per visus metus kažkur 205 treniruotės, o padariau kažkur apie 200, tai šiais metais dar ne vienos treniruotės nuo sausio nesu praleidęs. Nu ir desertui beliko padaryti paskutinį pratimą, tai pasistebimas sėdint blauzdoms. Nieko įmantraus per treniruotę. 5-6 geri pratimai. Kiekvienam pratime po 4 serijas. Tai to pilnai užtenka, jeigu dirbama kaip reikia, iš širdies. Nu ką, treniruotė baigta. Pamatėt mano salę. Tai va tokiai mažoj salėj galima puikiausiai suformuoti raumenyną, jėgos bazę. Visada, kai grįžtų čia į tėviškį, visada galiu čia atlikti treniruotę. Ir tai, kas turim tokią nedidelę salykę su pagrindinė įranga, laisvėjusi svoriais, keletą treniruoklių, puikiausiai galima sportuoti. O dabar po treniruotinis šeikas varau išgeriu proteino, su gliukoze, bananų ir ilsėtis.